tenderness, development. What way are you kind of honor them? Guru Jasarva, that way. Because I say, I don't just say that. Labai įdomi apleista architektūra. Mes muziejininkai žiūrime, kaip mus ypatingai jaudina, nes mes žinom, ką reiškia kūrinys prieš restauraciją. Faktiškai čia yra ne kūrinys prieš restauraciją, faktiškai tai yra mažai žinomi, turbūt turistų nelankomi architektūros paminklai, interjerai, bet autoriai. Kaip jis pažino dar ir restauracijos mokslus išėjusi, tai šitą labai subtiliai pastebėjo. Ir visas tos nuotraukos nepaprastai ir meniškai subtilus ir labai turiningas. Bet apie tai kalbės pati autorė. Dabar aš noriu pakviesti iš neseniai. Tai mikrofono. Потому что с Вильнюсом, с Литвой меня связывает очень много известных связей. Когда я что Вильнюсом перетолкиваю его еще? Во-первых, к сожалению, здесь не присутствует наш прекрасный друг Дайниус, который познакомил нас с куратором музея, благодаря которому эта выставка приехала в Вильнюс, но я думаю, он подойдет. Gaila, kad šiek tiek galvoja tikrai apie Peter Katus, tai mūsų netečius, kuris mums yra supažinti, kurio viską ir pirma idėja buvo šio projekto. Takže, akazivėtis, kad jūs įsitės pasunkis, ar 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 kad jūs Nedžiaugiasi, kad taip pat atėjo ir jos gydymas, kurie gyventojai buvo čia. Turėti visi, kad paroda visiems žiūrovams patiks, kas buvo Paryžiuje ir kas buvo, kai žino šį miestą. Pačios pasiūrėjau.